Savana Plentavič su kamoliu. Ir Kabukauskaitė iš tritaško, trys taškai. Kol kas kamuolys ilgiausiai būna abiejų amerikiečių rankose, štai ir čia. Ir kol kas visiškai lygų žaidimas Eglė Zabotkaitė. Dar vienas jos tritaškis. Ir dabar sparčiai, tarsi peilis viestas Krodžias Danevičiūtė gynyba. Davido Dėl vėl būdos aikštelė. Du taškai. Ieva Šerpytytė. Gražina kamuolį Šeilai Gudinskaitį. Gražus prasiveržimas. Perima kamuolį tarsi iš vaiko saldainio Justina. Ir dabar du taškai. Ir Urtė Bukauskaitė. Griebi ir šį kamuolį. Koks blokas. Susikūrė šią pranašumo situaciją. Taškais jas pabaigti nepavyksta. Ir Justina Picerovaitė priartina Šiaulių komandą prie visiškai minimalaus atstumo. Kamuolys Savanos Plentavič rankos jau tik 4 sekundės ir perima šį kamuolį Kraujūnaitė. Du taškai. Komandos aukštaugiams Davido Dėl, koks gražus jas prasiveržimas. Kibirkšties komandos šiose rungtynėse tai yra 8 taškai. Puiki Šiaulių ataka. Krenta į užribį jį. Visa laimė, kad na nei konstrukcija dabar. O čia Enrika Matiukaitė. Na jos tikrai yra pilna viso aikštelė. Tačiau kartais trūksta iki išpildymo. 9 sekundės iki atakai skirta laiko pabaigos, kaip drąsiai. Vilnietės Zdanevičiūtė laisva tritaškį gauna jį. Nesėkmingas perdimas ir dar Kraujūnaitė paskutinę sekundę. Pavyksta uždaryti šį kėlinį. Ieva Savickaitė, koks dabar netikslus jos perdimas. Švilpukai tyli ir Davido Dėl. Miknaitė nusprendė neaštrinti dabar situacijos. Čia Ieva Savickaitė. Perdama Saulė Mikelionytė, ši greitoje atakoje. Apšilti kojas aikštelėje Davido Dėl. Kokia aukšta trajektorija. Yra tikrai gerokai per mažai, kad kautis kaip lygiom su lygiomis su Vilnietimi. Audronė Zdanevičiūtė, dar du jos taškai. Eglė Zabotkaitė grįžo aikštelę ir dar viena tritaškė. Sužaistas ketvirtajame šių rungtynių kelnyje. Goda Kuzminskytė, na gal dabar. Kad net suabejojo, ar taip gali būti, kad tokį laisvą metimą gavo, na čia Davido Dėl. Eglė Zabotkaitė dabar pastebi Saulė Mikelionytė, gražus derinys, tiesa, baigėsi klaida šia taka Davido Dėl. Žino, kada sustoti. Ir Aidi, šių rungtynių sirena skelbdama, kad jas laimėjo kibirkšties Marų komandos krepšininkė.